Na, mes pagerinom žaidimą, aišku, mes pagerinom gynybai žaidimą, mažiau baudų gavom ir kontroliavom situaciją, turėjom daugiau kamuolių, mes galėjom daugiau taškų pelnyti. Jie turėjo mažiau kamuolių, aišku, kad jie mažiau taškų pelnys. Šiek tiek dar per daug baudų. Jeigu sumažint baudų skaičių, gintis be baudų, tada rezultatas būtų dar didesnis. Latvijai nėra mums parankų varžovai. Mes iš metų iš metų mes su jais ritamės, vargstam, jie kažkokią pritaiko mums žaidybinę, psichologinę, dar kažkokią tai metodiką. Mes patys gal perdegam su jais ir nėra lengva. Bet šiandieną mūsų taktika pasiteisino ir žymiai mes lengviau su jais susitvarkėm. O kad varžovų treneris yra lietuvis, tai čia privalumas ar vis dėlto trūkumas? Aišku, jis žino, jisai treniravosi pas mus daug metų, žaidė daug Lietuvos rinktinė, jisai žino daugmaž, ko galima tikėtis iš mūsų, bet mes žinodami irgi mes šiek tiek kažką tai pakeičiam. Tai dabar lemiamas taip grupė dėl lyderio pozicijos, matosi Ukraina, taip ant bangos bandysite laikytis? Mes šiek tiek žaidėjų pakeisim dabar. Pakeisim žaidimo braižas Ukrainos toks pat panašiai kaip ir Latvių. Jie turi daugokai sunkesnių žaidėjų ir mes pabandysim šitas spragas jų išnaudoti. Pirmos varžybos visada būna sunkiausios turnyruose. Todėl, kad komanda gal dar nebūna susižaidusi ir su kiekvienom varžybom iš tikrųjų vis gerėja ir gerėja. Tai iš vienos pusės tai yra sunku, nes nesusižaidimas, iš antros pusės, kad prasikvepuot, kad pagaut tą vadinamąjį antrą vėją. Taip pat reikia neblogai padirbėti ir pirmos varžybos dėl to yra sunkiausios. O jau antros varžybos kaišiniai jau šiek tiek prasikvepavęs sportiniais terminais kalbant, tai lakstyti šiek tiek lengviau ir taktinė prasme lengviau, todėl kad po truputį susirandam tą savo žaidimą. Dabar laukia turbūt sunkiausias bandymas ukrainiečiai, tai 2 pergalės padėti įsibėgėjimą, tai jūsų pratęsti. Svarbiausia jo, neatsipalaiduot, dirbti tą pačią discipliną. Ir tikėsimės pergalės. Taip, kodėl ne? Žiūrovai padeda siekti pergalės? Taip, padeda. Sava žemė, kaip sakant, savi žiūrovai labai padeda. Iš tikrųjų, yra už ką dirbti. Nestebina antros komandos rezultatai? Nestebina, todėl kad pažįstu labai daug vaikinų. Ir tikrai labai geri sportininkai. Ir pačiam per treniruotės buvo žiauriai sunku dirbti su jais, prieš juos stovėti ir žaisti. Taip, kad visiškai nestebina. Šaunuoliai vyrai bus ką tikrai. Kai aš išeisiu lauk, bus kam pakeis.